Labadien, nežinau, bandom atnaujinti mūsų bendravimą šiek tiek neįprastomis sąlygomis, tai nežinau, kaip čia mes išspręsim su garsu, bet saugumas ir gal. Ne? Tai dar kartą laba diena, sukvietėme jūs, norėdami informuoti apie Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato vieną iš operacijų, kurių metu po atlikto tyrimo buvo sulaikyti keli asmenys, kurie įtariami vagysčių vykdymą. Įtariama, kad vagystes vykdė stambiu mastu ir galimai organizuota grupė. Tai buvo sulaikyta keletas asmenų gegužės 5 dieną, kuriems apylinkės teismas skyrė, trims iš jų apylinkės teismas skyrė suėmimą įvairiam laikotarpiu. Tai gal apie suėmimą plačiau prokuroras. Taip, sveiki visi dar kartą, tai kaip minėjo pavaduotojas, buvo sulaikyti trys asmenys įtariami padarę nusikalstamas veikas, tai vykdė vagystes veikiant organizuotoje grupėje ir buvo kreiptasi į Panevėžio apylinkės teismą dėl skirti kardomąsias priemonės suėmimą. Teismas prokuroro prašymą tenkino. Vienam iš įtariamųjų buvo skirta 3 mėnesiai suėmimas, o kitiem buvo 1 mėnesį suėmimas. Esmė ta, kad taip pat yra buvo laikytas dar vienas asmuo, kuris galimai įgyjo tas prekes iš nusikalstamas veikas padarius asmenų, tai taip pat jam yra bus numatyta taip pat baudžiamoji atsakomybė už tų prekių įgyjimą, žinant, kad jos yra įgytos nusikalstamu būdu. Tai už vagystės, kaip žinia, įstatymas numato iki 8 metų laisvės atėmimo bausmę, o už didelės vertės turto įgyjimą, žinant, kad tos prekės buvo įgytos nusikalstamu būdu, baudžiamasis kodeksas numato laisvės atėmimą iki 4 metų. Tai gal tiek tada. Galimai taip. To paties krašto ūkininkas. Tai matot, tikslus vaidmenis ir visos padarytos nusikalstamos veikos bus nustatyta tiksliai tyrimo metu. Tai žinome tiek, kad vagystės vykdavo ne vienas asmuo, pasikėsinimo objektai buvo patys įvairiausi, pradedant daiktais, kurų žemės ūkio naudojimo cheminėmis medžiagomis, tai trąšos įvairios gali būti pesticidai, herbicidai, ką tik tai rasdavo, tas ir tapdavo jų grobiu. Ar tie asmenys žinomi policijai, ūkininkai buvo nukentėję nuo vagių, kalbėjo, kad galbūt tai sugrįžusi emigrantai? Duomenų, kad tai būtų emigrantai, neturime, tai yra Rokiškio rajono gyventojai. Du įtariamieji jie yra buvo žinomi policijai, vienam iš įtariamųjų teistumai buvo išnykęs, o vienas asmuo, kuris yra suimtas maksimaliam 3 mėnesių terminui, jam teistumai yra neišnykę ir jisai taip pat buvo teistas už vagystės. Pažymėtina tai, kad šios veikos apima gan platų periodą, nes tai yra, eina kalba greičiausiai apie nuo 2018 iki 2020 metus, tai yra tikrai gan didelio masto apimtis ir byla tikrai didelė, nes šiai dienai mes turime kažkur tai apie 20 epizodų, tai yra apie 20 nukentėjusių ūkininkų, aišku, tas gali keistis, tai yra, sakau, iki teisinio tyrimo dalykas, bet tai nebuvo imigrantai, tai buvo Rokiškio rajono gyventojai. Ne, jie dar veikia taip pat ir buvo, yra duomenų, kad gali būti, kad ir biržose, kol kas irgi tai yra dar iki teismo tyrimo pradžia bus konkrečiai nustatinėjama. Vėlgi, kai galėsime tiksliai įvardinti nusikalstamas veikas, kurias jie padarė, tai galėsime įvardinti tikslų nuostolį, tikslią žalą, kuri buvo padaryta, bet kai kurie iki teisminiai tyrimai yra atliekami pagal Baudžiamojo kodekso 178 straipsnio 3 dalį, tai yra vagystės stambiu mastu. Tai tie nuostoliai... Nusikaltimas buvo išaiškintas policijos pareigūnams, atliekant tyrimą ir atliekant įvairius veiksmus, buvo nustatyti galimi įtariamieji ir jie buvo sunaikyti. Vėlgi, buvo išnaudojamos visos galimybės, taip pat ir iš asmenų visa gaunama informacija, bet šiai dienai dar negalime tiksliai atskleisti, kokiom priemonėm jie buvo sulaikyti. Kur jie laikė savo vogtus daiktus? Taip, buvo įvairios slėptuvės nuošaliose vietose, tokios kaip pat daržinės, paslėptos įvairiose tokiose negyvenuose kaip ir angaruose, galima pavadinti po šienų, įvairiose. Tik kažkiek tai Tadas turėtų pasidalinti valomąją medžiagą filmuotą, tai ten matysite, kad mes čia išplatinom porą vietų, kur jie slėpė, tai yra nuošalios vietos, kaip minėjo vyriausias prokuroras,
gana laikėsi konspiracijos, tai elgėsi atsargiai, laikai paslėpė kažkokius įvairiausius. Jie buvo pataikyti pardavinėtojų. Kaip būdavo, nes ūkininkai sako, tikriausiai kažkas užsako, tada jie valgo. Matot, kai, kaip minėjo vyriausias prokuroras, yra nustatyti keli galimi įtariamieji, kurie galimai įsigijo iš tų asmenų daiktų. Jei bus nustatyta, kad asmenys žinodami, jo daiktai yra įgyti nusikalstamų būdų, tai yra pavogti, jos pirko iš jų asmenų, tai už tai jiems yra numatyta atsakomybė. Bet šiandien mes dar negalime komentuoti, tiksliai pasakyti, kokia bus procesinė tuos asmenų padėtis. Tai to paties krašto žmonės, tie kur pirkosi blokų daiktus? Gali būti ir to paties krašto žmonių, taip. Nu, ką čia vienas sukrėtis? Ne, šito nekomentuoju. Tyrimas tikrai yra pradiniai stadijai ir negalim tik informacijos, tikrai vat, kiek galim tiek dalinamės, nesupraskite, apimtis yra didelės ir gali dar daug kas aiškėti ateityje, tai dėl to tikrai kiek informacijos galim tiek ir patikėm, kas plačiau nelabai komentuoti galim. Tai įvairios trašos, pesticidai, įvairiai įranga, žemės ūkio, benzopjūklai, benzininė įranga, elektrinė įranga, tiesiog kas rasta vertingo pas ūkininkus, tas ir būdavo jų objektas pasikėsinimo. Kol kas negalime nei atmest, nei patvirtinti. Bet šiai dienai mes nesakom, kad tai yra tie patys asmenys. Koks įtariamų amžius? Įtariamų amžius nuo 20 iki 30 metų. Mes šito nekomentuojam. Atleiskit, ar tyrimas tik prasidėjo, žinot, savaitę laiko. Taip, kad matysime ateityje. Kur paskutinė matysite, jeigu buvo dabar paskutinė lietuvių šiemet? Tai turbūt, kaip ir minėjau, tyrimas yra pradinė stadija, net mes negalim nustatyti, kuri vagystė, ar pirma, ar pati tiesiog, kad bus tas visas dalykas ir atliekamas tyrimas, kuomet ir nustatysim, kad būtent kurie asmenys, ar iš ten vogė, ar ne vogė jie, ar ten kitis nesusiję asmenys, tai dėl to tą dalyką taip pat sunku pasakyti. Kas tu tas biržu, dabar bent. Kaip visai tikslant, tai dabar įtarimai yra dėl vagystės Rokiškio rajone ir vagystės Kupiškio rajone. Bet mūsų manimų tikimės, jog pavyks įrodyti, kad ta geografija yra žymiai platesnė. Dar patikslinkite, kas gresia būtent vagims, jeigu veikiant organizuotojo grupėje ir tie, kurie pirko, kokia atsakomybė. Aš jau kaip ir minėjau, už vagystę trečią dalį numatyti laisvės atėmimo bus 8 metų, o už prekių įgyjimą, jeigu tai įrodysim, kad jie žinojo ir ta didelės žalos prekės, kad numatyti laisvės atėmimas iki 4 metų. Tai ką, ačiū visiems. Ačiū, būsim sveiki.